Auto Pop Drive rubrika. Moteriškas žvilgsnis. Norim padėkoti Audi Möller Auto Vilnius už šią nuostabią galimybę išbandyti šį puikų automobilį. Šiandien noriu pasidalinti su jumis naujienomis apie vieną įspūdingiausių Audi automobilį Audi Q5 Sportback S-Line. Čia dizaineriai tikrai labai gerai padirbėjo. Čia susitiko estetiškas dizainas, sportiškumas, jėga ir inovacijos. Apie viską po truputį. Jeigu šis automobilis būtų moterim, tai ji būtų tokia, šiek tiek tokia beach. Juodas bamperis, toks priduoda tokio agresyvumo šiam automobiliai. Pažiūrėkit, kokie gražūs LED žibintai, plus dar irgi tas stiklas yra pajuodintas, kad atrodytų dar stilingiau. Mums moterims, kaip aš ir minėjau ne vieną kartą, labai svarbu grožis ir saugumas. Bet apie viską, kaip ir visada, po truputėlį. Einam toliau. Kadangi čia įdėtas S-Line paketas, tai įdėta ir tokių elegantiškų ir įdomių dalykų. Žiūrėkit, pajuodinti apvadai durelių, gan stilingai atrodo, įdomiai, plus kaip lakuotas durelių apvadai irgi šitoj vietoj ir žinoma juodas veidrodis. Šis automobilis tikroms karalienėms, o mūsų rankos, jeigu lyja arba sniegas, neturi purvintis. Pažiūrėkit. Bagažinė irgi nepagailėjo elegantiškumo ir grožio. Pažiūrėkit. Visur minkšta. LED apšvietimas, pažiūrėkit, kaip elegantiškai padarytas. Užuolaidėlė, pažiūrėkit. Viena gražiausių užuolaidėlių automobilis. Šiaip patogu labai, žinokit, taip. O dabar einam, apžiūrėsim, kaip jį atrodo viduj. Kas pastebima, tai aukštos kokybės medžiagų apdaila. Čia minkštas plastikas, alkantara įdėta, čia oda. Nei vienos detalės nėra, kad būtų toks negražus, pigus plastikas. Viskas stilingai, nei per daug, nei per mažai. Einam į vidų. Jūs pažiūrėkit. Jūs atidarot veidrodėlį, užsidega, uždarot. Viskas apgalvota, viskas automatiškai. Pakalbėkim apie vairą. Labai aukštos kokybės oda. Pažiūrėkit, koks gražus dizainas. S-Line ženkliukas. Su raudonos spalva. Vairas šildomas. Šildomas vairas ir duok parodysiu, kaipgi gerai matosi priekinis skydelis. Paskui pamaigysim, įjungsim, kaipgi atrodo viskas. Pažiūrėkit, panelė irgi iš minkšto plastiko. Man tai netgi primena šiek tiek tarsi oda aptrauktas. Piano lako apdaila. Juoda. Irgi labai elegantiška, stilinga ir sportiška ir elegantiška. Klasikinis dizainas, šį čia pasižiūrėkit, jeigu mėgstat tokius ne per daug, ne per mažai, kad būtų. Čia irgi piano lako apdaila. Galima čia įdėti arba raktelį, visada žinosit, kad čia, aš tai dėčiau tikrai, aš tai lūpdažį, žinokit, dėčiau šitą. Visada po ranka raudonas lūpdažis moterims labai visada reikalingas. Čia yra pavarų svirtis, patogi.
Man patinka, kad jį ne mygtukai, o patinka, kad jį būtent tokia, tu atsimeni, kad padarei veiksmą. Ne? Aišku, daiktadėžė nėra labai didelė. Šiaip kai kuriuose modeliuose būtent į šitą vietą yra įdėtas įkroviklis. Ir kaipgi be puodelių laikiklių. Ir pasižiūrėkit, kokia dar yra viena funkcija, kad mūsų kojytės, mūsų karališkos kojytės, kad nepavargtų. Va, matot? Op. Ir važiuoju. Op. Pakeičiat, ne? Pavargot nuo šitų ratų, galima pakeisti kitokį dizainą. Čia jau labiau sportiškas. O. Žinot, kas dar patinka? Kad navigacija yra būtent čia. Nereikia iš šono žiūrėti, o jūs žiūrit tiesiai priešais save. Kuo mažiau mes blaškomės, tuo saugiau mes važiuojam, ypatingai jeigu dar plus ir su jumis važiuoja ir jūsų vaikučiai. Ir tikros karalienės mes esam vertos šitų tronų. Jūs tik pasižiūrėkit, kokios sėdynės, oda. Čia irgi kaip alkantara labai minkštas audinys įdėtas. Siūliukai, kaip prasiūta visur gražiai. Netgi spalva parinkta. Kojytėms, kad nepavargtų. Palaikymas, žiūrėkit. Iš šonų palaikymas. Nugaros ir pečių juostos palaikymas. Galvos palaikymas. Tikrai vertas tronas mūsų. Jeigu jūs užsakinėsit būtent šį modelį, tikrai jums patariu nepagailėti pinigų ir paimti būtent šitos komplektacijos, kad būtų sėdynės. Neparodžiau daiktadėžės, irgi talpi. Pažiūrėkit, netgi blizgant saulės audinys. Ir berėmis veidrodėlis. Na ir laikas pakalbėti apie saugumą. Audi būtent į šį modelį įdėjo labai svarbius paketus. Žinoma, tai opcija, ją galima užsakyti arba ne, bet mielos moteris, jeigu vyras jums padovanojo šį modelį automobilio ir neįdėjo šių paketų, tai jums verta susimastyti. Arba jis žmotas, arba tiesiog jam nerūpi jūsų saugumas. Pirmas, tai skersinio eismo stebėjimo sistema. Pavyzdžiui, jūs prisiparkavot kur nors prie prekybos centro ir šonuose stovi, pavyzdžiui, automobilė. Jūs nematot, kas važiuoja gale. Tai šis automobilis, jeigu važiuoja kitas automobilis, kurio jūs nematot, jums net neleis išlyst. Jisai sustos. Įsivaizduojat, koks protingas. Dar viena labai svarbi funkcija, tai Audi Side Assistant. Mielos moteris, prisiminkim situacijas, kai mes bandom persirikiot ir nematom, kad šalia važiuoja automobilis ir jisai jau pradeda mums pipsėt. Kiek kartų sustoja širdis per tą, net pasidaro karštą. Tai Audi neleis tokių situacijų, tai tikrai grąžins jūs į juostą ir jūs važiuosit saugiai. Dar vienas svarbus paketas, tai Audi Drive Assistant sistema TUR. Mums karalienėms. Jūs važiuojat, o Audi tarnai jums tarnauja. Tuoj papasakosiu, čia jūs turit 8 asistentus, kurie viską padarys už jūs. Pirmas, aktyvus eismo juostos išlaikymo asistentas. Antras, automatinis atstumo reguliavimas. Šitas tarnas padės jums išlaikyti tinkamą atstumą nuo priešais važiuojančio automobilio. Trečias, Start and Go funkcija. Šis tarnas padės jums kamščiuose. Jeigu jūs užsižiopsojot ir nepastebėjot, kad jau viskas pradėjo judėti, visi automobiliai, jie automatiškai pradės judėti. Ketvirtas,
ženklų atpažinimo sistema. Jeigu šiek tiek primirštat ženklus, viską Audi parodys jums. Viską jūs pamatysit čia. 5. Prognozuojamo efektyvumo asistentas. 6. Priekinė Audi Presence sistema. 7. Susidūrimų prevencijų asistentas. Ir 8. tarnas pasukimo asistentas. Žiūrėkit, kaip gražiai čia pagalvojo, apgalvojo tokį dalyką kaip porankis. Ta-tam! Bet žinokit, jeigu jums jis per mažas, na, žinoma, dydis svarbu. Čia yra, užlenkiat ir važiuojat toliau. Apie kokybę. Dažniausiai galinės sėdynės, pagaili kokybės ir padaro bilenkaip. Čia pažiūrėkit, kaip gražiai viską apsiuvo. Čia net gale audinės sėdynės. Siūlės, patogumai galvos atlošas, nugara irgi patogu tam, kuris sėdės. Turit vaikučių, EasyFixai. Tiesa, nepasakiau, kad EasyFixai yra ir priekyje. Tai kad vaiką, jeigu turi 3 vaikus, galėsit įdėti vieną čia ir 2 gale. Na ir žinoma, kas dar patinka, tai tas juodas salonas. Irgi minkštutis, gražutis. Na ir žinoma, klimato kontrolė automatiškai valdoma, viskas matosi. Ir jeigu, pavyzdžiui, paauglius turit, irgi galės savo pareguliuoti patogu. Į šią komplektaciją eina tamsinti stiklai. Na ir žinoma, durelių apdaila. Aš visada paminėsiu apie galinę durelių apdailą. Čia tikrai nepagalėta, tikrai kokybiškos medžiagos, kaip ir prieki, viskas tas pats. Dar plius metalinės detalės įdėtos. Anksčiau įsivaizdavau Audi kaip dėdukų automobilį. Būtent po šito modelio šitas automobilis atsirado mano top 10 geidžiamiausių automobilių. Su jumis buvo moteriškas žvilgsnis. Auto Pop Drive.